Sveikatos kultūra. Laidos kuriamos bendradarbiaujant su Sveikatos apsaugos ministerija. Laidos finansuojamos Europos socialinio fondo lėšomis. Sveiki žinių radijo klausytojai ir žiūrovai, su jumis Jonė Salygaitė, o šiandien laidoje Sveikatos kultūra kalbėsime apie kontaktinius lęšius. Ieškodami patogumo ar komforto, žmonės nešiojantys akinius gali juos pakeisti į kontaktinius lęšius. Su jais gali laisvai judėti, jie nevargina jūsų akinių rasojimas ir oro permainos, tačiau su kontaktiniais lęšiais ne viskas taip paprasta, nes neatsargus kontaktinių lęšių naudojimas ir bloga priežiūra gali sukelti įvairias problemas. Šiandien apie visą tai ir pasikalbėsime su gydytoju, oftalmologu, chirurgu Almantu Makseliu. Sveiki. Labai diena. Tai kokių yra kontaktinių lęšių ir kuo jie tarpusavyje skiriasi? Taip, būtų galima išskirti dvi pagrindinės kontaktinių lęšių rūšis. Tai būtų kieti kontaktiniai lęšiai ir minkšti kontaktiniai lęšiai. Tai aišku, šiuo metu tai ženkliai populiaresni yra minkštieji kontaktiniai lęšiai. Kietieji daugiau taikomi prie tam tikrų specifinių akių susirgimų arba akių būklių, kada mums reikia išgauti matymą, kada mes negalim to padaryti su minkštais kontaktiniais lęšiais. O minkštieji kontaktiniai lęšiai galima dėl jos būtų suskirstyti daugiau tokius kosmetinius, tai yra, kurie dedami galbūt dėl grožio, ir korekcinius. Tai korekciniai skirti būtent regos pagerinimui. Ką reikėtų žinoti, kai jau nusprendėme rinktis tuos lęšius, kaip juos išsirinkti? Na, tai patys pirmi kontaktiniai lęšiai tai turėtų būti ne pačio žmogaus pasirinkimas, o turėtų būti parinkti tam tikrose vietose. Tai arba optikos salonuose, optometristų arba akių gydytojo, pagal akių gydytojo receptą. Nes kontaktinis lęšis iš esmės jis turi du pagrindinius parametrus, tai yra savo bazinė kreivė, kuri priklauso nuo akies paviršiaus kreivumo ir tada aišku dioptrijos, tai čia jau priklauso pagal irgi akies būklę, kiek jis turi dioptrijų. Kaip tas kreivumas yra nustatomas? Kreivumas nustatomas aparatais, kurie praktiškai yra kiekvieno gydytojo kabinete. Išmatuojamas akies paviršiaus kreivumas ir atitinkamai pagal tai parenkamas kontaktinio lęšio gaubtumas, nes jeigu pasirinkinės pats žmogus ir nepataikys su kontaktinio lęšio gaubtumu, tai įsivaizduokit, uždėtas kontaktinis lęšis ant akies paviršiaus jis turi labai gražiai plaukioti, judėti. Bet jeigu mes uždėsim netinkamos kreivės, jisai prisisiurbs prie akies paviršiaus, fiksuosis, nejudės ir va tada jau gali būti tam tikrų problemų. Kalbant apie tuos kietuosius kontaktinius lėšius, kokios tos sveikatos būklės, kada būtent juos reikia rinktis? Na, tai pagrindinis dalykas tai yra ragenos formos pakitimai arba ragenos lygos, kada yra stipriai deformuota ragena, pakitusi jos forma ir uždėtas kontaktinis lėšis, minkštas kontaktinis lėšis, jisai adaptuojasi prie kreivo akies paviršiaus ir jisai negali taip iškoreguoti regos, nes jisai irgi išsikreivina. Tai tokiais atvejais yra dedami kietieji kontaktiniai lęšiai, kurie atstoja akies priekinį paviršių ir jau tada per ašarų plėvelės akis prisitaiko, ragena prisitaiko prie kieto kontaktinio lęšio ir taip galim išgauti maksimaliai gerą matymą. Aišku, yra tos dioptrijos, kurių jau negalim kompensuoti minkštais kontaktiniais lęšiais, nes lęšiai turi savo dioptrijų ribas. Aišku, pastaruoju metu tos ribos yra žymiai išsiplėtę ir galima gauti tikrai labai didelį spektrą pagal dioptrijas kontaktinių lęšių. Tačiau kartais yra tos ribinės akys, ribinės dioptrijos, kurių mes negalim koreguoti minkštais lęšiais, tai tokiais atvejais irgi galima naudoti kietą kontaktinį lęšį. Čia maždaug nuo kokio regėjimo nebegalima naudoti galbūt minkštųjų lęšių, kada jie nepadės, ar šiandien regėjimo priklauso? Tai iš esmės tai nėra galbūt pilnai su regėjimu susiję, sakau, daugiau susiję su pagal dioptrijas, nes jeigu mes turim didelės dioptrijas, sakykime, minus 12 ir kokias minus 6 dioptrijas astigmatizmo, sakykime, kur akies, nu, tokio kontaktinio lęšio niekas negamina, ne? Tai tokiais atvejais vat, yra parinkami individualūs kiti kontaktiniai lęšiai, kurie gali pilnai kompensuoti, žmogus gali matyti šito. Iš esmės, tas kietas kontaktinis lęšis atrodo, kad skamba netgi diskomfortiškai. Ar yra kažkoks skirtumas, na, kad žmogus galbūt didesnį diskomfortą būtent jau su kietaisiais kontaktiniais lęšiais, negu jaustų su minkštaisiais?
Taip, kieti kontaktiniai lęšiai labiau jaučiasi kie, tačiau prie to tikrai priprantama ir didžioji dauguma žmonių gali priprasti prie to jausmo. Jeigu įsivaizduoti, kas tai yra labai mažas stikliukas, kaip laikrodžio, sakykime, stikliukas, dedamas ant ragenos, kuris irgi labai gražiai slankioja arba plaukioja ant akies paviršiaus. Ir mirksintis, jisai juda ir iš esmės labai didelio diskomforto nekelia. Jisai yra trupučiuką mažesnio diametro negu minkštas kontaktinis lęšis, nes minkštas kontaktinis lęšis kaip taisyklė dengia pilnai visą rageną, užeinant akies baltymo kraštų, tai kietas kontaktinis lęšis, jis kaip taisyklė yra mažesnio diametro ir jisai dengia dalį ragenos. Ar yra skirtumas tarp kairės ir dešinės akies kontaktinių lęšių? Skirtumas yra tik dioptrijų. Jeigu akis yra skirtingos, tai tada yra ir skirtingos dioptrijos. Bet jeigu žiūrėti patį kontaktinį lęšį, minkštą kontaktinį lęšį, tai ir jeigu dioptrijos yra vienodos, tai skirtumo nėra. Toks gal keistas klausimas, bet kas nutinka tuomet, jeigu, na, tarkime, viena akis, galbūt jos nėra labai prastas regėjimas ir pasirenka žmogus dėtis tik į kitą akį, kurios iš tiesų prastas regėjimas. Ar galima taip daryti, ar būtinai turi būti, na, per abi akis vienodas tas regėjimo lygis? Nebūtinai, čia jau priklauso nuo žmogaus norų ir pageidavimų, nes ar lęšiai yra nešiojami, ar regėjimas yra koreguojamas, ar nekoreguojamas, tai nekenkia nei daugiau, nei mažiau akims. Viskas priklauso nuo žmogaus gyvenimo poreikių, jeigu jam reikia matyti gerai, viena akimis gali matyti viena, ypatingai vyresniem žmonėm. Vienas iš variantų, kaip galima įspręsti tos amžinius kitimus virš 45 metų, ir kurie nešioja kontaktinius lęšius, tai dominuojančią akį pilnai koreguoti į tolį, o antrąją akį, kuri nėra dominuojanti į tolį, joje palikti minus viena dioptrija ar pusantros dioptrijos mažiau. Tai jeigu, sakykime, abiejose akyse turėtų būti po minus 5, tai dominuojančią akį mes dedam minus 5 kontaktinį lęšį, į nedominuojančią akį dedam, pavyzdžiui, minus 4 ir minus 3,5, tada žmogus su viena akim mato geriau į tolį, su kita akim mato geriau iš arti ir taip išsprendžiama tie amžiniai pakitimai, kurio reikėtų skaitimo akinių. Bet iš esmės toks sprendimas jis neblogina regėjimo, jis nekenkia akims? Ne. Ar sudėtinga apskritai tuos kontaktinius lęšius įsidėti, išsimti ypač pirmąjį kartą, jeigu dar klausytojai arba žiūrovai niekada nebandė, bet galvoja apie tai, kad reikėtų pabandyti, ar tai yra sudėtingas procesas? Tai gali būti sudėtingas procesas, ypatingi žmonėm, kurie yra jautrus prisilietimui prie akių. Tai tokių žmonių tikrai pasitaiko, kurie patys praktiškai net ir nelabai gali įsidėti kontaktinių lęšių. Tai pasitaiko tokių, kad žmonės ateina į optikos salonus ar pas akių gydytoją, jiems yra įdedamas kontaktinis lęšis. Na ir po tam tikro laiko, kad jau to lęšio laiko nešiojimas baigėsi, jie ateina ir pakeičiamas į kitą kontaktinį lęšį. Bet pats žmogus to negali padaryti. Bet didžioji dauguma žmonių tą tikrai pasidaro ganėtinai lengvai, kad atsiranda įgūdžiai, tai tikrai nėra sudėtinga. Ir veikiausiai netgi ir tie žmonės, kurie pirmaisiais tais kartais kreipiasi į gydytojus, veikiausiai vėliau irgi apsipranta, ar ne? Taip, didžioji dauguma tikrai ta problema išsisprendžia. Nes atsiranda įprotis, atsiranda įgūdžiai, tas pasidaro ganėtinai nesudėtinga. Ar lęšiai gali iškristi iš akių ir kokie čia būna atvejai, kai taip gali atsitikti? Teoriškai gali būti, praktiškai tai yra reti dalykai. Dažnesnis galbūt dalykas yra ne lęšio iškritimas iš akies, o lęšio nuslinkimas po viršutiniu voku giliai. Kada jisai susilanksto, persilenkia per pusę, palenda po voku, nu, tai žmogus jau pats nelabai gali ir įsijimti. Tai jau kreipiasi pas mus pagalbą. Ir atvejai dažnesni. O kas būtent tą palindimą sukelia? Tai gali būti patrinimas kažkoks, gali lęšis galbūt savaime, jeigu yra netinkamai parinktas žmogus pats paėmė, kaip sakiau, netinkamo gaubtumo, kuris per daug plaukioja ant akies paviršiaus. Paprasčiausiai jisai paslenka ir tiek. Nuo kelių metų apskritai galima pradėti nešioti tuos kontaktinius lęšius. Ar čia tinka ir mažamečiams vaikams, pavyzdžiui? Taip, nu, tokios kaip nustatytos ribos nuo kelių metų nėra. Pagrindinis dalykas tai yra vaiko sąmoningumas. Aišku, yra tam tikros būklės akių arba ligos, kada kontaktiniai lęšiai dedami netgi praktiškai naujagimiams.
tam, kad koreguoti tą skirtumą tarp akių, kad būtų normalus regos vystimasis. Bet šiaip pagrindinis dalykas tai susiveda į vaiko sąmoningumą ir aišku į vaiko veiklą. Tai jeigu didelio būtinumo nėra, tai mano manimo vaikams kontaktinių lęšių anksti dėti tikrai nevertėtų, geriau nešioti akinukus. Bet jeigu vaikas užsiminėja tam tikrai sportai, aktyvus kontaktiniai sportai, vis tik koviniai, krepšinis, futbolas, kur su akinukais paprasčiausiai tas yra ganėtinai sudėtinga, tai aišku, tokiais atvejais galima dėti ir vaikams. O pavyzdžiui, sportas, tas aktyvus judėjimas, jis neiššaukia to, kad būtent tuomet tas lęšis ir gali paleisti po viršutinį voką, ne? Ne, jeigu tinkamai parinktas, tikrai ne. Kokios yra apskritai kontaktinių lęšių nešiojimo, higienos ir priežiūros taisyklės? Ką čia svarbu žmonėms žinoti? Čia labai geras klausimas, nes jeigu šiaip pasižiūrėtumėm ir atliktus tyrimus ir bendrai kiek tenka susidurti praktikoje, tai sakyčiau, tikrai apie 90% žmonių kontaktinius lęšius nešioja netvarkingai arba ne taip, kaip turėtų būti nešiojami. Iš to paskui ir kyla visų problemos. Tai, kaip mes sakom, pagrindinis dalykas nešiojant lęšius, tai yra higiena, higiena, higiena. Jeigu atkreipsi dėmesį, nežinau, ar jūs pati nešiojat kontaktinius lęšius, tačiau kas būna dažnai, netgi, čia jau nekalbu apie žmonės, kurie apskritai rankų nesiplauna. Lėšius dedasi ir išsiima, bet labai dažnas atvejis yra, kad ateina žmogus į konsultaciją, patikrinė, ką jisai mato su kontaktiniais lęšiais, kaip to lęšio būsena, kaip jisai laiko sėkės paviršyje, ir paprašai įsimti kontaktinį lęšį. Tada žmogus nueina, nusiplauna rankas, pasiima purviną konteinerį, kuris metosi rankinukai arba džinsų kišenė su raktais ir su pinigais, atsisuka tą konteineriuką, tada kiša purvinus pirštus į akis ir deda tuos lėšius į akį. Patikrinus, kaip taisyklė jau kaip paprašai galite įsidėti lėšius, tai dažnai rankų net ir nesiplaunu, nes sako, aš ir taip pasėdėjau, mes čia nieko nedarėm, tai nieko nesikeičiau. Tai 90% situacija yra tokia. Labai retas, kuris daro taip, kaip reikia. Tai, o reikia taip, kad kai jau reikia išsimti kontaktinius lėšius, pagidautina būtų išsimti konteinerį, jį nusiplauti, atsukti, pasiruošti lęšių išėmimui konteinerį patį, taip, tada nusiplauti rankas ir jau švariom rankom imti lėšius iš akies ir dėti į konteinerį. Aš kaip įsivaizduoju, galbūt dar yra ir tokių problemų, kai žmonės to lęšių skyšio vadinamo nekeičia konteineriuose. Ar čia dažnas dalykas? Tai irgi ganėtinai dažnas dalykas, tačiau su to galbūt, mažiau problemų kyla, bet aišku, kontaktinių lęšių konteinerį reikėtų keisti. Kitas dalykas, kad žmonės dažnai nekeičia pačių konteinerių, perka lėšius, atsinaujina lėšius, bet nekeičia pačio konteinerių. Ir kaip taisyklė, visos problemos būtent ir yra konteinerio užterštumas, nes būtent visos bakterijos visą ten eina jau nuo pačio konteinerio. Ir kas gali nutikti, jeigu nesilaikome tos higienos taisyklių ar priežiūros taisyklių? Nutikti gali baisus dalykai. Tai kontaktinių lęšių komplikacijos arba kontaktinių lęšių uždegimai, manyčiau, tai yra numeris vienas problema šių dienų jaunų žmonių akių susirgymuose. Tai yra, aišku, pagrindinis dalykas, tai yra infekcinės komplikacijos. Tai vėlgi nesilaikymas higienos, užterštų lęšių dėjimas į akis arba tom rankom išėmimas į akis, tai iš esmės kaip taisyklė, mes sakom, tai yra du kartai per dieną, kada galima į akis gali pakliūti infekcija. Tai yra dedant lėšius ir išimant lėšius. Taip? Tai ta rizika yra ganėtinai didelė ir kontaktinių lėšių nešiojimas jisai pasidaro kaip rutina žmonėm. Ir jie dažnai pamiršta, kad tai yra svetimkūnis akyje, kurio ten neturėtų būti, kad tai liaudiškai tariant yra gumos gabalas akyje, vėlgi kurio ten neturėtų būti. Ir tas toks gaunasi kaip užliūliavimas, budrumo praradimas ir aišku, tada problemų atsiradimas. Tai banalūs uždegimai, kurie išgydomi labai lengvai ir aišku, yra labai sudėtingi uždegimai, kurie gydomi labai sunkiai ir labai ilgai. Nes įsivaizduokim, kad kontaktinių lęšių flora, tam mikroorganizmai, kurie gyvena, kur keičiamas tam tikrais intervalais skystis, jie iš esmės kažkiek yra pripratę prie chemijos, jo, ir jie tokie trupučiukai yra atsparesni aplinkos poveikiai, tai juos ir išgydyti atitinkamai yra trupučiukas sunkiau.
Tai aš kaip įsivaizduoju, tie lengvesnės formos tų infekcijų, tai turbūt išgydomos tiesiog antibiotikais, ar ne, lašais į akis, ar ne? Taip, pagrindinis dalykas, tai taip, infekcinių komplikacijų, tai yra dažniausiai bakteriniai susirgymai. Aišku, jie paskui gali komplikuotis galbūt ir į grybelinius susirgymus, kuriuos yra ypatingai sunku gydyti. Tai gydome antibiotikais. Tai jeigu žmogus kreipiasi laiku, tai, nu, sakom, dažniausiai yra ganėtinai lengvai išgydoma. Bet jeigu žmogus, ai, galvoja, čia pabūsiu su pešiu, vėlgi, kas yra labai, labai klaidingas manimas, tai yra tai, kad kada jau prasideda uždegimas ir žmogus nešioja kontaktinius lėšius, su kontaktiniu lėšiu akyje žmogus jaučiasi ženkliai geriau negu be jo. Ir prasidėjus uždegimui dažnai žmonės neišsiminėja kontaktinių lėšių, nes sako, man su juo paprasčiausiai geriau, man mažiau skauda, mažiau akis bijo šviesos, o būtent tai ir yra infekcijos šaltinis. Ir tas kaip tik dar skatina labiau uždegimą. Prie ko gali privesti, na, tos ūminės jau infekcijos, grybelinės infekcijos, kas čia gali būti ir kaip jos gydomos? Tai aišku, galutinė stotelė tai yra akies praradimas arba regėjimo praradimas. Bet stengiamės, aišku, kad to nebūtų. Tai, kaip sakom, visada tai yra intensyvus gydimas, kaip taisyklė stacionare. Ir tokie pacientai kartais gydomi net ne savaitėm, o ir mėnesiais. Vėlgi, jeigu įsivaizduoti, jeigu jau prasideda grybelinis susirgymas arba grybelinė infekcija, tai čia pasidaro taip kaip namuose pelėsiai jo pat panaikinti. Tai yra labai labai sudėtinga ir dalis grybelių yra absoliučiai atsparus, bet kuriem vaistam ir tų vaistų pasirinkimas nėra didelis. Tai toks jau, sakykime, iš kraštutinųjų, sakykime, gydymo tokių etapų, tai yra ragenos transplantacija. Ir, kaip minėjau, pastaruoju metu tą tenka atlikti ir ne po keletą kartų per metus. Ir tą grybelinę infekciją gali gauti vien nuo to, kad nešvariomis rankomis keitė, ar ne, tuos lėšius? Na, grybelinė infekcija, kaip taisyklė, tai yra jau antras etapas infekcijos. Nes pradžioj mes gydom bakterinę infekciją. Ir jeigu žmogus arba nepakankamai gydosi, arba jo aplinkoje yra, sakykime, grybelio kažkur namuose, esam turėję žmonių, kurie dirbo bare ir, sakykime, buvo vaikinukas, barmenas eidavo į rūsį paimti, keisti alaus bačkų ir senamiesti pusiuose pilna pelėsio, sakykime, ne, drėgmė, šiluma pelėsis ant sienų, buvo žmogus, kuris namuose, sakykime, tvarkė, remontavo namus su ragenos uždegimu ir bandė naikinti pelėsį. Vienas paskutinių atvejų vėlgi jauna mergina, kuri namuose irgi turėjo pelėsį, bandė jį naikinti, sirkdama jau bakterinė infekcija. O kai mes gydom bakterijas, mes sudarom tam tikrą akies paviršiaus imuninį vakumą, taip, nes mes gydom bakterijos, tai yra gerosios ir blogosios, tai gerosios saugo mūsų akis nuo pašalinių, sakykime, bakterijų, kurios neturėtų būti mūsų akise ir jos saugomus. Kai mes taikom intensyvų gydymą, mes pašalinam ir gerasias, ir blogasias, ir atsiveria galimybės pakliūti grybelį. Ir veikiausiai net gali net nesusimastyti, net nepagalvoti, kad realiai toks dalykas, kaip ten įėjimas į rūsį, gali atnešti tokią pakankamai tragišką ligą. Kodėl, na, nešiojant kontaktinius lėšius, aš kaip suprantu, pasijaučia ir tas akių sausumas, kodėl būtent, na, taip atsitinka? Čia yra du dalykai. Vienas momentas yra, kad dažnai žmonės, kurie turi sausas akis su kontaktiniais lėšiais, jaučiasi geriau. Nors atrodytų turėtų būti blogiau, nes kontaktinis lęšis pats iš savęs būdamas akiais trupučiuką mažina jutimus akies paviršiaus. Akis, mes kaip sakom, trupučiukas bunka. Iš kitos pusės, vėlgi, lęšis jisai sugeria į save drėgmę dar. Ir jeigu mes turim sausas akis, lęšis dar į save sugeria tą nedidelį kiekį ašarų, kurio šiaip galbūt trūksta ir tada, aišku, tai atsiranda simptomai. Dar vienas dalykas, kad, kaip minėjau, lęšis, tai iš esmės tai yra svetimkūnis akyje, kurio neturėtų būti. Ir nori, nenori, jisai per ilgą laiką pradeda iššaukti tam tikrus pakitimus akies paviršyje. Tai yra, mes to galbūt trumpajam periodį ir nejaučiam. Galbūt toks švelnus rusenantis akies paviršiaus uždegimas pradeda randėti liaukutės, kurios drėkina akies paviršių ramybės būsenoje, aišku, jų kiekis mažėja ir atsiranda akių sausumas ir dalis kontaktinių lęšių nešiotojų su laiku nubyra. Tai yra, jie pradeda nebetoleruoti kontaktinių lęšių.
trumpiau nešioti, paskui nešiojimas paprasčiausiai negali nešioti. Kalbant tuomet apie tuos žmonės, kurios kankina šį problemą, tai jie nebegali tada apskritai nešioti lęšių, ar įmanoma kažkaip na, tą problemą valdyti? Vėlgi reikėtų žiūrėti, reikėtų tokiais atvejais visada įsivertinti, kokia yra akių būklė. Kartais reikėtų keisti kontaktinių lęšių rūšį, sakykime, nes lęšiai yra pagaminti skirtingų firmų, yra pagaminti trupučiukai skirtingų medžiagų. Ir kartais žmonės pakeitus kontaktinio lęšio tipą visai neblogai jaučiasi ir kurį laiką tikrai gali nešioti. Bet aišku, ne visi. Dalis jų tikrai yra, atsisako nešioti kontaktinių lęšių dėl jų sukeliamo diskomforto. Ar jie leidžia akims kvėpuoti? Nes jūs, kaip pasakėte, tą tokį palyginimą, tai tarsi guma, kuri yra tavo akyje, tai atrodytų iš karto, kad neleidžia kvėpuoti, bet ar leidžia lęšiai kvėpuoti akį? Na, šio laikiniai kontaktiniai lęšiai, jie yra tikrai ganėtinai gerai pralaidus deguonių. Na, aišku, kai pradžioje išnekėjom apie kietus kontaktinius lęšius, tai kieti kontaktiniai lęšiai yra iš porėtos medžiagos, jie yra 100% praleidus deguonių, tai jų pralaidumas iš esmės teoriškai yra geresnis negu minkštų kontaktinių lęšių. Bet ir minkštų kontaktinių šio laikinių kontaktinių lęšių, tas deguonies pralaidumas yra ganėtinai aukštas. Tai, sakykime, trumpalaikis nešiojimas, jisai tikrai neturėtų išprovokuoti kažkokių pakitimų. Ar galima tuos vadinamus vienkartinius kontaktinius lęšius nešioti ilgiau negu vieną dieną? Aišku, geras irgi klausimas, tačiau jeigu trumpai atsakius, tai tikrai ne. Jeigu plačiau, tai įsivaizduokit, kad jūs panaudojat vienkartinius popierinius indus kažkur gamtoje ir jūs sugalvojat juos su jais antrą kartą išvažiuoti į gamtą ir juos vėl panaudoti. Tai nereikėtų to daryti. O ką daryti, jeigu, aš nežinau, ar tai būna, bet galbūt tai būna žmonėms, kad jie tiesiog užsimiršta, kad jie yra su lęšiais ir tiesiog pamiršta jos išsimti, ar ne? Na, patikėkit, būna ir teko spauduje skaityti, kad vienai pagyvenusiai moteriai iš akies buvo išimti 70 berods 4 sulipę kontaktiniai lęšiai, kuriuos įdėjo neišsimdama vieną ant kito. Tai tikrai būna, žmonės nešioja, žmonės taupo ir kaip taisyklė, vėlgi vienas iš kontaktinių lęšių nešiojimo patarimų, tai reikėtų nepernešioti kontaktinių lęšių. Tai jeigu jie yra vieną dienį, tai jos reikėtų ryte įsidėti ir vakare išmesti. Jeigu jie yra 2 savaitiniai, tai nereikėtų jų nešioti mėnesį. Nes pasitaiko, vėlgi žmonių ateina, sako, aš nešioju vienadienius lėšius tol, kol man akis pradeda raudonuoti, nu, o raudonavimas, tai aišku, jau yra uždegimas. Tai. Ir sako, tada jau pasikeičiu į naujus. Tai taip tikrai nereikėtų daryti. Ar būna tokių atvejų, kad na, žmogus galvoja galbūt, kad ne tai, kad užsimiršo, bet jis galvoja, kad iškrito tas lęšis, o jis tarsi, pavyzdžiui, pasislinko, kaip mes kalbėjome, už to viršutinio voko, ir žmogus taiga pradeda gyventi, nežinau, metų metus su tuo įstrigusiu lėšiu ir tik vėliau yra sužinoma, kad iš tiesų taip atsitiko. Na, man asmeniškai tai neteko matyti tokio, kur metų metus, tačiau esu matęs, kur keletą dienų vienas lėšis buvo pasislinkęs, bet kaip taisyklėje pradeda kelt problemų tam tikrų. Pat prasideda uždegimai, prasideda puliavimai iš akies, na, tada atvyksta jau pas mus ir va, tokių radinių pasitaiko. Mes šiek tiek jau aptarėm, bet visgi gal dar turėsite kažko papildyti, kokios yra pačios dažniausios tų lęšių naudojimo klaidos, kurias žmonės daro. Pati dažniausia, tai aišku, pernešiojimas. Tai yra, nu, žmonės tikrai nesilaiko tų terminų, kurie yra rekomenduojami konkrečiai kontaktinių lęšių rūšiai. Antra problema, tai yra tos, kaip sakiau, vėlgi higienos nesilaikymas arba tų taisyklių kontaktinių lęšių nešiojimo nesilaikymas. Na ir trečias, ką žmonės labai dažnai pamiršta, tai kad su kontaktiniais lęšiais tikrai negalima maudytis, nardyti, ypatingai visuose atviruose vandens telkiniuose, nes ten gyvenantys mikroorganizmai, jeigu jie patenka į akių gleivinę ar po kontaktinių lęšių, jie ten jaučiasi fantastiškai, bujoja ir vėlgi sukelia labai sunkius uždegimus, kurie kartais irgi labai sunkiai gyvena. Bet būtent nuo to vandens, aš kaip suprantu, tie lęšiai gali ir iškristi, ar ne? Na, iškris gal, aišku, jeigu ten žmogus nardys atsimerkęs ir suriam vandenį trins akis, galbūt jie ir gali iškristi, išsiplauti iš akies paviršiaus. Bet jeigu žmogus nardys su nardymo akiniais, tai greičiausiai tie lęšiai tikrai neiškris. Bet kokiu atveju nereikėtų maudyti su kontaktiniais lęšiais.
Vėlgi, jeigu jau maudomasi, kaip mes sakome, jeigu žmogus turi tikrai ten tas nemažas dioptrijas, be kurių jau niekaip negali apsieiti, tai patarimas būtų toks, kad einant maudytis, reikėtų dėtis tos vadinamus vienadienius arba vienkartinius kontaktinius lėšius, su jais išsimaudyti ir baigus maudynės juos išsiimti, išmesti ir jau tada galbūt dėtis jau savo tos kitus kontaktinius lėšius. Dar kalbant apie tuos kontaktinius lėšius ir kiek juos ilgai galima nešioti, tai koks yra tas pats ilgiausias terminas? Na, čia apie mėnesį mes kalbam, ar gali žmonės, nežinau, ir metus jau laiko nešioti lėšius, gal ir tokie yra sukurti? Tai lėšių yra įvairių, tai yra vadinami tie vienadieniai kontaktiniai lėšiai, kur jie skirti, kaip skaitoma, 12 valandų ryte įsidėjot, vakare išsiimė. Tada yra prailginto nešiojimo, kur dienos metu galima nešioti apie 16 valandų. Ir yra, vadinami, jau ilgo nešiojimo arba mėnesiniai kontaktiniai lėšiai, nu, tai ten yra jų, kaip mes sugrupuosim, kurie dviem savaitėms skirti, yra, kurie buvo skirti mėnesiui, buvo trim mėnesiam, pusiai metų, bet šioje vietoje sakyčiau, kad kuo trumpesniam laikui skirti kontaktiniai lėšiai, tuo jie turėtų būti, juos labiau reikėtų atkreipti dėmesį, tai yra geriau, nes problema vėlgi, kame yra, kad, kaip aš sakau, ir mes šnekėjom, kad kontaktinis lėšis tai yra guma. Taip, sintetika tam tikrai, ne, silikonas ar kažkas panašaus. Tai problema, ta pati guma, jinai iš savęs, jinai nesensta. Sensta tos medžiagos, kurios prilimpa prie kontaktinio lėšio, kai mes jį pirmą kartą įdedam į akį. Ir žmogus, vat, būna toks klausimas, sako, jeigu aš kontaktinius lėšius nešioju vieną kartą į savaitę, o jie skirti mėnesiui, tai aš galiu nešioti ten 30 savaičių tos kontaktinius lėšius. Tai atsakymas būtų ne. Jeigu jie yra skirti mėnesiui ir jūs nešiojat kartą per savaitę, tai jūs juos tiesitės 4 kartus ir tada jį reikėtų išmesti. Nes būtent tos baltymai, riebalai, visos imuninės, sakykime, aktyvios medžiagos iš ašarų plėvelės ir akies paviršiaus, kurios patenka ant kontaktinio lėšio, šitos medžiagos jos sensta ir paskui jos pasidaro kaip imunizatoriai arba alergenai akies paviršiui, kurie pradeda užveda tas imuninės reakcijas, dėl ko dažnai paskui žmonės praranda toleranciją kontaktinius lėšius. Ilgalaikiai perspektyvai. Mes pradėjom pokalbį nuo to, kaip išsirinkti tuos kontaktinius lėšius, bet įdomu, ar, na, pavyzdžiui, Lietuvoje įmanoma netyčia nusipirkti nekokybiškus tuos lėšius. Kaip tai pamatyti? Ar įmanoma kažkaip išsiaiškinti, ar rinktis visą laiką geriau, na, brangesnius tuos lėšius, tada yra didesnė tikimybė, kad jie bus kokybiškesni, ar čia labai didelio skirtumo nėra? Ne, aš manau, šitoje vietoje labai didelio skirtumo nėra, kur iš esmės, ar jūs pirksit internetu, jeigu žinot, ką perkat, ar jūs pirksit optikos salonuose ar dar kažkur, ir jeigu yra nepažeista pakuotė ir kim žinomi lėšiai žinomos firmos, tai manau, kad problemos tikrai neturėtų. Ar galima miegoti su kontaktiniais lėšiais? Galima, bet nepatartina. Tai kaip, bent jau mano nuomonė ir daugumos oftalmologų nuomonė, tai jeigu nėra tam tikrų, sakykime, tam tikros būtinybės su lėšiais miegoti, nes yra ligų, kada mes uždedam lėšį ir žmogus turi mėnesį laiko būti su tuo lėšiu. Ne? Bet jeigu yra sveikos akys ir nėra problemų su lėšių įdėjimu ir išėmimu, tai aišku, geriau su lėšiais būti kiek galima trumpiau. Tai yra ryte įsidėjo, iš darbo grįžot, vakare išsiimėt ir būkit su akinukais arba bent jau prieš miegais. Bet jeigu esame su tais mėnesio laiko lėšiais, tai tuomet jau galime miegoti, ar ne? Vėlgi teoriškai taip, bet kaip mes sakom, praktiškai to nereikėtų daryti. Bet taip galima. Tai iš esmės reikėtų tarsi nurašyti tuos mėnesio laiko lėšius, nes jeigu juos išsiminėsime, vėlgi galbūt atnešime bakterijų kažkokių į akį, jau kasdien išsiminėsime, kaip minėjot, nelabai galbūt taip galima daryti. Ir jeigu ir miegoti nelabai patartina, tai galbūt nėra labai jau geras išradimas, ar kaip? Tai laikos taisyklių, matot, mėnesio kontaktinis lėšis reiškia ne tai, kad tu įsidėjai ir po mėnesio išsiimi. Mėnesio kontaktinis lėšis reiškia tai, kad jūs jį galite nešioti mėnesį laiko, jį valant ir dezinfekuojant. Tai vėlgi, kaip aš minėjau, tai turėtų būti ryte įsidedat, vakare išsiimat, vėl pamerkėt į konteinerį, jisai išmirksta, taip dezinfekuojas ryte, vakare išsiimat. Yra tikrai būklių, kada lėšį dedami ilgesniam laikui. Bet šitoj vietoj, vėlgi, kaip aš sakau,
kontaktinių lęšių nešiojimas nėra taip, kad aš sugalvojau ir pradedu nešioti kontaktinius lęšius. Taip, tai vien tam, kad kontaktiniai lęšiai būtų pradėti nešioti, bent jau pirmą kartą akys turėtų būti vertintos ir bent jau kartą į metus jos turėtų būti vėlgi vertinamos, nes tam, kad būtų nešiojami lęšiai, mes turėtumėm turėti daugiau mažiau sveikas akis, sveikus vokus, neturėtumėm problemų su akies paviršiumi. O patys lęšiai su laiku, kaip minėjau, jie vėlgi provokuoja tam tikras problemas akies paviršiaus. Tai reikėtų viskas nuo karto tą dalyką įsivertinti, ar jie neišaukia tam tikrų pakitimų ir juos ir toliau galima taip pat nešioti, kaip jūs nešiojate. O pavyzdžiui, kalbant apie žmonės, kurie turi alergijų, ar jiems galima nešioti lęšius? Vėlgi priklauso nuo alergijos tipo. Jeigu alergija daugiau pasireiškia akise, tai galbūt pačiu tuo piko metu kontaktinių lęšių galbūt ir nereikėtų nešioti. Jeigu vėlgi alergija pasireiškia daugiau viršutinių kvėpavimo, takų tai yra nosies užgulimų, papsunkintų kvėpavimų, vėlgi galbūt kontaktinių lęšių nereikėtų nešioti. Bet jeigu žmogus turi odos bėrimus, sakykime, alerginius, tai šitoje vietoje kontaktinius lęšius tikrai galbūt galima nešioti. Ir dažytis galiausiai, ar galima akis dažyti, kai nešioji tuos kontaktinius lęšius? Na, iš esmės taip. Neįnešim kažkokios akių infekcijos ar pavojus padidėjo? Teoriškai galima, nes ypatingai, kas yra nerekomenduojama, tai nereikėtų keistis, moterims nereikėtų keistis savo tušais vokų blakstienų. Taip, tai jeigu jau turite, tai neduokit arba neimkit iš draugės vidury vakarėlio, kad nori dar papildomai pasidažyti, nes tai bus visai kiti mikroorganizmai ant jo, prie kurių jūs galite būti nepripratę ir galite, sakykime, padovanoti savo problemą. Ačiū Jums, kad suradote laiko. Kalbėjome su gydytoju, oftalmologu, chirurgu Almantu Makseliu. Šią laidą vedžiau aš, Jonė Salygaitė. Jums klausytojai sakau, iki kitų kartų. Sveikatos kultūra. Laidos kuriamos bendradarbiaujant su Sveikatos apsaugos ministerija. Laidos finansuojamos Europos socialinio fondo lėšomis.